Vasario 10-16 dienomis asociacija Mentor Lietuva inicijuoja tarptautinės alkoholikų vaikų savaitės minėjimą, kurio tikslas atkreipti visuomenės dėmesį į problemas, su kuriomis susiduria alkoholį vartojančių tėvų šeimose augantis ir jau suaugę vaikai. Patys augom tokioje aplinkoje ir dėl to man yra labai svarbu, kad kuo mažiau vaikų patirtų tai, ką mes su broliu savo gyvenime patyrėme. Tai man tai yra jautru, man yra skaudu, man gelia ir aš reaguoju. Jūsų tai yra tas gerasis atvejis, kada nuėjote gerai skėti su broliu, ne? Ar paliko kažkokius randus širdyje tą vaikystę? Man ne tik širdyje paliko, bet ir matosi turbūt kai kada ir elgesyje, nežinau, gal iš karto tas nesijaučia, bet iš tikrųjų tai ir balsas apkimės ir visa kita. Iš tikrųjų jaučiasi, kad mes truputį ir, kaip sako, ir iš išvaizdos gal jaučiasi, kad patyrę mes vis tiek kažkur tie dalykai išlenda. Tai tikrai yra tie randai, bet aš stengiuosi suprasti ir nepykti ant tėvų, nes vis tiek kiekviena laida, kiekvienas interviu, jeigu aš kalbu apie šias temas, truputį žaidžiu ir savo mamą, nes vis tiek ją pirštais paskiau vado, tai yra, man kiekvienas interviu būna net iš tos pusės skaudus, bet stengiuosi nešti tą misiją ir kažkaip tai prisidėti, kad kuo mažiau būtų tokių šeimų ir ką darysi. Nu, tai pasirinkau, kad reikia šiek tiek ir aukotis savo asmeninį gyvenimą ir panašiai. Be abejo, susidūrėm ir buvo, filmavo tokią laidą, mes kalbėjom panašiom temam ir mum į Facebooką parašė viena buvusi kaimynė, dar kada mes Alytuje gyvenom, tai čia maždaug Alytuje mes buvo mum kažkur tai 5-6 iki 7 metų ir tada matė, kad tėvai mūsų neprižiūri ir jinai prisipažino po mūsų interviu, kad sako, labai gailiuosi, kad tada aš nieko nedariau. Nes dažniausiai, jeigu kviesdavo kas nors policiją, tai dėl savanaudiškų tikslų, kad jiem trukdo miego tik tai dėl to. Mūsų gal tėvai patys nemušė, daugiau mušė kiti pagerovai ir mūsų tėvas daugiau mušė mamą. Vis tiek smurtas yra smurtas, mes patyrėm psichologinį smurtą, ne tą gal fizinį daugiau iš tėvų. Ir labai svarbu, kad žmonės reaguotų tokias situacijas, nes atrodo, gal ne čia ne jų reikalas, bet čia jau šito reikia atsikratyti. Akcijos tikslas iš tiesų yra parodyti ir pradėti kalbėti apie vaikus, kurie auga ir yra užaugę alkoholį vartojančiose šeimose. Ir reikalinga tai kalbėti tam apie tai, kad žmonės kadangi tai yra tikrai didelė paslaptis kiekvienos šeimos, tai mes tikrai norime, kad žmonės pradėtų šnekėti apie tai ir žmonės, kurie turi šalia artimųjų, pažįstamų, šiaip šalia mielų draugų, kad kalbintų žmonės ieškoti pagalbos. Lygiai taip pat, kaip vaikus galima skatinti, kalbinti, kad jie ieškotų pagalbos, lygiai taip pat suaugusių žmonės, kurie praėjo visas šitas sudėtingas situacijas vaikystė, kad jie ieškotų pagalbos ir profesionalios, ir savipagalbos grupėse. Ar yra skirtumas šeimose, kai tėvai vartoja alkoholį arba narkotinės medžiagas? Iš esmės, jokio skirtumo nėra. Vaikas mato, kad kažkas tai darosi ne taip su tėvais, jis mato tą visą gyvenimo realybę, jis mato tą taikomą namuose, sakykime, įgyvendinamą tą šeimos modelį ir tikrai tikėtina ir tą byloja labai daug mokslinių tyrimų, kad ir savo gyvenime, jeigu jis nebus laiku ištrauktas iš to, sakykime, jeigu vaikui nebus suteikta laiku pagalba, iš tikrųjų, kad jis ir savo gyvenime pritaikys tokius pat modelius, nes jis kitos, sakykime, realybės, kaip spręsti problemas, galbūt kaip linksmintis, pradėkim netgi nuo tų paprastų dalykų, jeigu šeimos šventė neapsieina be to paties alkoholio ant stalo, tai čia iš karto užprogramuojamas vaikas, kad tik tai šventę švesti galima su alkoholiniais gėrimais ir panašiai. Ir tikrai neretas atvejis netgi Lietuvoje, kada tam tikrais atvejais
tėvai, nebūtinai netgi būdami, sakykime, priklausomais asmenims, vaikiškam šventėm nuperka tą vaikišką šampaną vadinamą, viskas atrodytų labai gražiai ir vat kaip nuo pat mažumens jau vaikas supranta, kad kitų būdų švesti iš tikrųjų nėra. Vasario 10-16 dienomis Charlie Pizza restoranuose Vilniuje lankytojai kviečiami pirkti amerikietišką trapų į obuolių pyragą. Lėšos gautos pardavus šį desertą bus skirtos vaikų išgirtaujančių šeimų vasaros stovykloms.